Na, tai turime čia tokį šiam šeštų metų Ford Mustango varikliuką. Ir man tai kas juokingiausia ir tuo pačiu yra žiauriai faina, tai kad šitam šiam šeštų metų varikliui yra pilna dar dalių visokių, ta prasme, pirkt aftermarketinių, ten gali kaitalioti ten iš vieno ant kito variklių ir aplamai amerikietiškose tuose V8, tai ten praktiškai nuo vieno ant kito ten dėlioji tas dalis, ten bele ką gali surinkti ir plus gamina visokios kompanijos, visokių firmų visokias dalis, ta prasme, ten įsiurbimai, kolektoriai, dėžės, perdavimai, visokie galvos ten, portintos, neportintos, stūmoklių, visko, ta prasme, visko yra. Aišku, tik Amerikoje yra, čia Lietuvoje niekas neturi tų šeje visokių, bet esmė, kad dalių gauti šitam varikliui, tai jokių problemų nėra ten Amerikoje. Tai va tas va, yra žiauriai fainai, kad ta tokia, kaip sakant, autokultūra ant tiek įsivysčius, kad nu, išsilaiko tie visi dalykai. Tai žiauriai fainas reikalas yra. Nu tai žodžiu, mes jį perrinkinėsim. Čia šiaip problema pagrindinė tai buvo tik tai, kad jisai kaisdavo. Dėl ko kaisdavo, tai čia klausimas ten. Čia gali būti ir pompa, tik tai kokio vandens problema ten, gal nežinau, žiūrėsim. Bet esmė jo, visą perrinkinėsim, kadangi nu, reikia turėti gerą varikliuką. Tai kad būtų tikrai geras, reikia jį perrinkt, kad būtų aišku, kad jisai yra geras. Čia kai išrinksim, dar klientas pasims, persidažys ten bloką, viską žodžiu. Ir bus ir atrodys variklis kaip naujas. Na ir susidūrim su pirma problemėlė. Reikia mums prisukti šitą stovą. Tą variklio vartytuvą ir čia yra coliniai varžtai. Jau kaip ir išsiaiškinau, kur reiks važiuoti, į Aniesę. Ten sakė, kaip ir yra, tai žodžiu. Aniesiai gavom vieną varžtą, tik tai tą, kurio reikia. Ir paėmėm dar tris trumpesnius. Už tai, kad nu, tiesiog čia buvo paskutinis šitas likęs, o atsargų neužsipirkę, taip sakant, daugiau ir neaišku, kada užsipirks ir ar iš vis užsipirks, už tai, kad jisai mažai einamas yra ir, žodžiu, nu, neapsimoka jiem užsipirkti. Tai, žodžiu, eilinė lietuvių logika, taip galima sakyti, ir finalėje gaunasi, kad paprasto šūdo negali niekur nusipirkti. Tai esmė, kad dabar ką mes darysim? Šitas viskas yra zeba ilgis, viskas tvarkoja, o šitie trumpesni, nu tai ką, nupjausim čia sriegį, paimsim beliko kokio kito varžto ilgesnio ir privirinsim dar galą ir gausis, ta prasme, kad toks ilgis kokio reikia, nes nu čia man tik tai, kad prie stendo prisisukt, aš kitaip jo neprisuksiu, tai žodžiu, turiu suktis ir Kaune nelabai kas daugiau gali turėti. Ai, dar gali turėti vieną firmą, bet, na, žodžiu, dabar jau nevarysiu tikrai. Tai pasiėmėm taip, kažką vis tiek padarysim ir stendo prisisuk bus gerai. Na ir aišku, nereikia turbūt stebėtis, kad per tiek metų, nuo šiam šeštų metų, kažkas buvo primodinta. Tai čia matom, vat, dvi veržlikės, kaip šiai bus naudojamos, tada čia toks panašus kaip lempinis kažkoks, tai, nu, gal ir ne, gal ir originalus kažkoks dar tarpininas. Ir tada čia dar šaibukių krūva, į krūvą supresuotos, sudėtos. Kad taip sakant atitiktų kampus, nu, taip sakant, kiek išlenda. Tai generatorius panašu, kad pritaikytas iš kito modeliukso kažkokio, ar tai ten žodžiu variacijos, kur milijonai jų yra. Šitas tai panašu, kad šis nedirbęs, tik tai belė makalavosi, čia gal kondiškis nėra, ar dirželio nebuvo. Čia dar goliukas čirpė šitas. Varščiukas biškį nutrūkęs vienas metu. Radom priežastį, dėl ko gali būti, kad kaito. Tai stipriai degimas buvo ne taip nustatytas. Čia dar yra surašyta žodžiu, kuris tas pyplaidis jungiasi, nors čia realiai taip nu, neteisingai surašyta yra. Smėtame, kad čia yra cilindrai numeruojami realiai taip pat kaip ir BMW. Pirmas, antras, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas, septintas, aštuntas. Tai čia užrašyta, kad penktas yra, nors, nu, aš spėju, kad jis čia buvo pajungtas, nes kitaip realiai nelabai būtų variklis iš vis užsivedęs. Realiai ar taip jisai turėjo tikrai nestebuklingai dirbti, nes dabar va alkūninis ant top dead center pastatytas yra ir dar pasitikrinau per žvakę, pažiūrėjau, kad pirmas iškilęs iki pat viršaus, nes kažkaip man per daug grybas atrodė, kad galėtų būti tiesa, bet pasirodo, kad tiesa ir esmė tame, kad šitas, taip sakant, nusisukęs, kad kibirkštį duotų ne į pirmą cilindrą, kaip čia pažymėta, ir netgi ne į penktą, o šalia, praktiškai per vidurį, nu labiau arčiau penkto. Esmė, kad visiškas grybas kibirkštis yra. Dar čia radom, kad kuro pompos sriegiai nuėję, tik tai kad šičia buvo veržlė uždėta, kadangi čia išeina uždėti, ten neišeina uždėti veržlės, tai
žodžiu, neprisukta, tiesiog vienu kraštu tik tai buvo. Aišku, čia už tai ir pasitepelavę šitoje vietoje. Taigi reiks pataisyti, bet čia problemos, manau, nebus didelės, tiesiog reiks didesnį sriegį padaryti ir didesnį varžtą įsukti, arba padaryti įsuką, nu žodžiu, čia. Na ir sardim varikliuką, ir dabar ką vizualiai matom, tai jau matom kelis dalykėlius. Vienas dalykas, tai stumoklis buvo kažką taip pagavęs ir čia taip normaliai pagremžęs. Tai čia šitoj vietoj, čia, kad taip pagremžti stumoklio, tai čia nieko, to prasme, čia dėl tiek, tai čia nesvarbu. Smėtame, kad ši čia visa kita gerai, irgi aplinkui viskas tvarko, tiesiog čia buvo šiukšė kažkokia, ar tai ten kažkas neapskaičiuota, gal gilzėje deformavusius reiks matuoti. Nieko baisaus dėl šito dalyko, bet esmė, kad yra ir gilzė pagremžta taip pat, kadangi ten buvo negerai. Tai čia irgi vyko negeri dalykai.
Ir, nu, čia taip sakant, kimba normaliai pirštas. Norint gerai padaryti, reiktų čia gilizuoti. Ir greičiausiai taip ir darysim. Visos kitos atrodo vizualiai neblogai, bet čia dar matuosim. Matavimas čia antras etapas bus šito, taip sakant, inspekcijos. Bet ką iš pirmo etapo to ardant matėm, tai vadžiu, dar vienas dalykas. Pagrindinis indiklas, pats pirmas, taip sakant, yra jau, taip sakant, matom varį, tai reiškia, kad jisai pilnai visai sudėlės yra jau, taip prasme, šičia, kaip pavyzdžiui, va, kai kur kažkur šviečiasi biškį, tai reiškia, kad, nu, jau jisai sudėlės ir reikia įkeist, bet šičia, tai reiškia, kad biškį jau pavėluota, nu, taip sakant, gali būti kažkas ir daugiau, čia bet kokiu atveju gali būti ir daugiau, bet esmė, kad jau reikia keisti ir prieš tai, aišku, matuot viską reikia būtinai, ar nėra niekur deformacijų arba padidėjusių sudėlimų. Šiaip jau nėra čia niekas prasukta, tai tas yra gerai, tai greičiausiai viskas bus gerai, bet vis tiek reikės kiekvieną kaklą užsisukt, prisiveršt, taip sakant, ir matuot, ar nėra elipsių čia šitose vietose, kadangi jeigu yra elipsiai, sudėsi naujus indiklus, atrodo čia viskas ledas tipo gerai, ir jeigu, tarkim, elipsiai, nu čia yra siauriau, čia plačiau, tarkim, ir kai čia siauriau, gaunasi užspaudžia velina indiklai, tada mes užkuriam pirmą startą, užvelia indiklą, suvelia viską, velnės sueina ir išmetam variklį į šiukšlių dėžę. Nu, kad taip sakant, perrinkti jau reikia. Bet esmė, kad jo, reiks susimatuoti, labiau, kad čia šiam šeštų metų variklis, kaip aš vis nebaigiu sakyti ir vis nebaigiu tikėti, kad jisai taip yra puikiai išsilaikęs. Aišku, jisai tikrai perrinktas kartą, tai čia, ta prasme, net nėra ką šnekėti už tai, kad matosi, kad jis ardytas ir ne taip labai senai, tai pagal indiklų išdėlimą tai panašu, kad arba nebuvo matuota niekas ir ten yra kažkas negerai, taip sakant, su tais išmatavimais, arba indiklai buvo palikti seni, kas yra visiškai kvaila, nes jie jau tikrai, ta prasme, senai jau švietėsi tas varis ir matosi, kad juos reikia keisti jau senai. Tai kai kažkas ardė, tai, žodžiu, belė darė matyt ir arba tiesiog neišmanė. Tai tokie dalykai. Ir toliau dar švaistiklinis, o vienas tai irgi pasileidęs tas indiklas, ta prasme, jisai turi standžiai stovėti. Tai ir ten tas pats, ir šitas nėra, ta prasme, taip išdilęs, nėra tiek daug varių, bet ant visų yra matosi šiek tiek jau šviečiasi. Tai reiškia, kad irgi jisai yra sudilęs tas indiklas, bet esmė, kad jisai ir laisvas yra, kas irgi yra, ta prasme, labai negerai. Čia dažniausiai nuo kaitimo, taip sakant, kai kaitrosis gauna daug. Tai ta neišlaiko savo formos tos gamyklinės, kur kad įtampą palaikyti. Kas gerai yra, tai kad jie visi, nu, bent jau pirmas žvilgsnis toksai, tai kad jie visi yra dirbę gražiai, ta prasme, sudirbę, čia nėra užvelta niekas, tiesiog atidirbę savo darbą matosi, nes nu, iki vario. O toliau dabar ką, matuosim gilzės elipsai ar nėra, ar jos nėra išdilę, taip pat ir stumoklius, kokie tarpeliai tarp stumoklių ir gilzės. Visus tuos reikalus, žiedai šitai plemba gigantai. Ta prasme, šitai žiedai yra dvigubai storesni negu šiaip normalių mašinų, nu, tipo šio laikinių. Tas pats tepalinis žiedas irgi plemba vos ne pusė piršto storio, mano plemba. O Starleto tepalinis žiedas buvo tokio storio, kaip šitas, vat, nu, kompresinis žiedas. Tai jo, ir šiaip tepimas, pavyzdžiui, čia yra visas kanalas, eina, ta prasme, išpjova tam tepaliniam žiedui, vat nuo čia, taip kaip su bulgarke, keurai ten, va, pra, nu, prasme, prapjauta yra viduj, kad teptus ir, ta prasme, tepalo krūvą gauna. Aišku, čia kai kanalai tie tokie dideli, kadangi tas žiedas didelis, tai, kaip matom, ir nieks nėra priaugę, tai, nors šiaip, netmetu variantų, kad jisai netaip seniai buvo perrinkinytas, čia viskas valyta, plauta. Gal netgi stumoklį dėti nauji, nes jie tokie, nu, sakyčiau, labai. Ta prasme, nu, kai čia žiūriu, vat, toj vietoj būtent, kur nėra užvelta, tai jie atrodo praktiškai kaip nauji. Tai gali būt, kad čia jie buvo dėti nauji. Nu, esmė tame, jo, kažkas čia daryta, bet nepadaryta biškiai. Vėlinėlis atrodo irgi neblogai. Galvos irgi toksai experience'as, geležinės galvos yra, nu, tiksliau, špižinės. Ir, blemba, netikėjau, taip žiūri, net nepatikėtum, kad jos tiek sveria. Blemba, su viena ranka jau nepakelsi, nu, aišku, su viena ranka ir šiaip tą galvotą kilnaut nėra malonumų, bet esmė, kad, nu, ir ką veikti, ne, aš taip pat kelt. Dar kas šiek tiek nustebinau, kad šitam varikliui yra hidrokompensatoriai. Šiam šeštų metų hidrokompensatoriai. Aišku, čia nėra kažkoks technologinis stebuklas, tas hidrokompensatorius jau senai matyti išrastas, matomai senai išrastas, bet tiesiog, nu, toks vis tiek technologija, o šiam šešti metai, tai kaip pagalvoju, tai nespalvotas vaizdas dar žmonių akyse buvo.
paaiškėjo, kodėl tie stumokliai tokie atrodo nauji, už tai, kad jie nu, yra, tiksliau, jie ir nėra seniai, nes aišku, kad čia tas kapitalinis buvo darytas ne kartą, tai esmė, kad jau gilzės yra didesnio diametro. Pirmo remonto čia gaunasi, žodžiu, jau sudėta buvo, bet jau yra patilė, tai greičiausiai reiks imti visus, tu prasme, stumoklius antro remonto. To labiau, kad ten pakabinta yra, tai nereiks gilziuoti, viskas čia, žodžiu, turėtų pasidaryti. Stumokliai nėra brangus, po beveik 8 eurus, dar tiksliai neaišku, reiks pažiūrėti, kurie čia turėtų eiti. Ir remontų krūva yra, to prasme, nu, sakau, čia tų detalių amerikoniškiam varikliam, tai yra pasaka. Tai aišku, iš Amerikos tai siuntimas dar plus kažkiek, bet šiaip tai detalių ne problema.
šiek tiek įdomybių apie šitą variklį. Nu, šiaip viena iš tokių įdomiausių reikalų tai yra, kad čia yra kompensatoriai šitam variklį šiam šeštų metų. Bet čia kame yra reikalas, tai kad kaip ir matėte, yra ir kompensatoriai, bet čia ir reguliuojasi koromuslai. Tai tas reguliavimas yra toks, nu, kiek pastebėjau, tai daug kas susiduria su problemom, tu prasme, nu, nesigauna sureguliuoti ten iš pirmo karto. Ten, tarkim, sureguliuoja, surenka ir ten užkuria ir klaksi ten, arba ten vėl kažkas. Tai yra visokių ten žodžių prisigalvoja, kur nuima dangtelius, užkuria variklį ir tada reguliuoja, kad ta prasme veržia, kol baigia klaksėti. Nu, vien žodžiu, čia toksai, bet esmė tame, kad principą, iš pradžių aš galvau, kas čia per pievą, kodėl čia jie taip nesąmonim tokiam daro, bet paskui supratau, dėl ko už tai, kad kai užsipumpuoja tas kompensatorius, tai yra, ta prasme, toks apgaulingas reikalas reguliuojant, nes, nu, ta prasme, tu verži tą koromislą, jisai užsispaudžia, pradeda dar netgi, tarkim, dar paveržia voštuvą, jau pradeda atidarinėti, o velenėlis būna nusuktas, kad uždaryti voštuvai. Tai, nu, tai kaip ir nelogiška, kad spaustų voštuvą, kai, ta prasme, nu, tipo gerai, nes atidarytas visada voštuvas lieka. Bet kadangi kompensatorius užsipompavęs yra, ir jisai yra pakėlęs iki pat viršaus, ta prasme, išsitraukęs už tai, kad jame ten tas teplas yra, jeigu tu jį, ta prasme, jam duodi tam kompensatoriui išsiplėsti ir jame, nu, jisai pilnas tepalų, jisai išsiplečia ir viskas, tu jo nesugražinsi. Tai ką aš dariau, tai išleidau visus tuos kompensatorius, tepalą iš jų, kad jie susispaustų iki pat galo, ta prasme, nu, nes taip aš nesuspausiu. Ir tada jau procedūra yra normali, ta prasme, panaudota buvo. Tai esmė, kad veržiam koromislą tą tol, kol atsiriame kompensatorius iki pat galo susispaudžia. Ir kai jis susispaudžia iki pat galo, tai taip tada jau negerai, nes gaunasi, kad voštuvas nepraveras, bet jis jau remės, ta prasme, ir šylant varikliui ten vėl. Nu, esmė, kad taip negerai būtų, nes, nu, nėra nulinis tarpelis. Tai ir tada, žodžiu, kai jau taip mes pagaunam, kad grinai užsispaudžia tik tais, ir tada atsukam ten, nu, priklausomai kiek, tai minimum 9 laipsnių reikia atsukti praktiškai taip, nu, ten sporto aplikacijoje dar būna mažiau ten, bet esmė, kad čia po kapitalinio ir anoj galvoj visi nauji koromislai, nu, tiesiog sutėjau visur ten naujus, nes kaip tik pilnas komplektas reikėjo, kiti buvo sudėlę ten, tai kad būtų paprasčiau gaudytis, tai ten nauji čia seni, o ne tai, kad čia po vieną ten, kitas ten. Tai vienas žodžiu, kadangi ten nauji visi jie yra, tai jie prisidirbs, biškį tarpeliai padidės. Tai padariau 9 laipsnių, atsukau, o ši čia atsukau, nu, ten žodžiu 9 ir dar biškį. Tai esmė, kad šitai irgi biškį prisidirbs, kadangi yra sumaišyti, bet jau esmė, kad viskas bus ok ir čia greičiausiai niekad nereiks jų reguliuoti. Už tai, kad jau kompensatoriai pasirūpins, kad tas tarpelis būtų toks, koks reikia. Ir reiškia, žodžiu, kai tai mes atsukam atgal, tai kompensatorius ne iki pat galo būna nusipaudęs, o biškį išsiplečia. Ir ta prasme, mes kol jisai tuščias, tai mes galim spaudyti ir tarpelis būna, nu, kaip ir per didelis, ta prasme, ten tam voštų visi taip gaunasi. Bet užvedam variklį, kompensatorius užsipompuoja ir pasidaro idealus tarpelis. Nu, taip sakant, jisai kompensuoja tą tarpelį ir viskas dirba kaip priklauso, variklis dirba tyliai, švariai, gražiai. O ką daryti, jeigu mes tiesiog norim sureguliuoti ten tos šitus koromislus, nes barška ten ar kažkas reguliavo ten, ar kažkas remontavo ir žodžiu nesigavo. Tai yra realiai toksai kaip spėjimo būdas ir esmė, kad jisai iš pradžių gali atrodyti nesąmonį gavus. O būdas tai yra toksai ir kodėl nesąmonį tai paaiškinsiu. Šiaip geriausias variantas tai nusimt kolektorių, žodžiu, išsimt tuos kompensatorius, išleist tepalą ir tada sureguliuoti taip, kaip čia pasakojau. O jeigu nenorim, nes nu, tai darbas nemažas yra, tai tada darom taip ir visai neblogai gaunasi. Esmė, kad tai iš pradžių atsukam kokią 108 laipsnių ir pažiūrim, kad, nu, ta prasme, tabaluotojų koromislas. Tada veržiam koromislą, kol jisai atsirėmė ir jau, nu, žodžiu, jaučiasi, kad atsirėmė, netabaluoja. Ir kai čia atsirėmė, tada dar prisukam 108 laipsnių. Nu, čia taip grubiai tiesiog, bet esmė, kad toks reguliavimas suveiks. Ir kas tada atsitinka? Tada atsidaro mum voštuvas. Kaip ir negerai, bet mes žinom, kad tas kompensatorius yra užsipompavęs ir jisai pačiam viršui yra. Tai reiškia, kad jisai, jeigu susispaustų atgal, ta prasme, tai tada viskas atsistotų į normas ir kompensuotų jisai paskui jau viską, taip sakant, tvarkingai, čia užsidarytų voštus ir panašiai. Tai žodžiu, taip reikia realiai padaryti ir tada, kai mes užvesim variklį, tai jisai iš pradžių tikrai nedirbti cilindrai kažkurie, tai ir tie, kur reguliavom ir pakibo voštuvai. Bet padirbęs kurį laiką, jisai pašilęs, taip sakant, tepalas suskystės ir tas
tas kompensatorius, kadangi jis pastovė ant įtampos, bus sėsmė, kad išsileis tą tepalą po biškį, atsistos viskas į vietas ir pradės dirbti tas cilindras ir žodžiu, tada viskas tvarkoj bus. Tai iš esmės taip net dabar pagalvojus, greičiausiai, kad logiškiausia būtų po vieną pusę daryti. Vieną pusę tai padarom, surenkam šitą pusę, tada užvedam, kai pradeda visi cilindrai dirbti, tada užgesinam ir kitą pusę lygiai taip pat tą patį padarom. Surenkam ir tada jau užkūrus visi cilindrai pradeda dirbti ir tada jau, žodžiu, mes esam pasirengę kelioniai. Čia toks galima sakyti šiek tiek sudėtingesnis reguliavimas, negu kad šiaip sau ten, kur tiesiog varščiuką akcentinį pasukai kokio kaip 40, pakišai tą tarpumatį ir viskas. Bet čia, žodžiu, toks turi ir reguliuoti, ir kompensatorių atsižvelgti, ar jisai ten, nu, kiek jis ten, kas ten vyksta. Bet šiaip jau sureguliavus viską, tai dirba smagiai viską ilgai ir laimingai. Ir aišku, kai nesureguliuoti jie yra, tai koromislai plakasi, ten žodžiu išplaka, išdyla koromisluose tuose vietos, voštų galiukus užplaka. Žodžiu, bet kokiu atveju reikia juos reguliuoti. Aišku, gali būti dar ir patys kompensatoriai lievi, ta prasme, jie tepalų nelaikyti, ar net neužsipumpuoti, ar ten kažkas ar užsikišę šiuklių prieje. Tai vat, o šiaip jau šitas varikliukas, vadinamas small block, mažasis blokas, bet iš tikrųjų tai jisai nėra didelis variklis. Tai pažiūrėkit, Starleto variklis, tai ką jisai, nu, aišku, čia kaip du tokie varikliai, bet tai kaip du, čia viens, trys, nu, tai čia atrodo, kad būtų tada 2,6, o čia 5 litrai ir tokio dydžio. Galbūt jis tos mažus, nu, čia aišku, antikvarinis dizainas po du voštaus vienam ir su tais pirštais voštuvai valdosi. Susitaupo, aišku, vietos čia, bet tikrai kompaktiškas, belė kur atrodo tokį variklį gali įdėti. Ir šitie small blokai, tai realiai man turbūt vieni gražiausiai dirbančių variklių. Jie turi tą savo tokį cinkelį, tokį gražų skambesį. Čia kaip kažkada tai praleikim su tuo korvetė, ta sena tokia, neatsimenu, C5, ne, C3, neatsimenu žodžiu. Tai esmė, kad irgi ten buvo small blokas. Ir ne tai, kad čia V8 tai visi vienodai dirba, ne, nes skiriasi firing order, būtent kuriais cilindrais, ta prasme, kokia seka jie dirba, tai ir nuo to garsas priklauso, aišku, daugiau kas priklauso. Ir šiaip, kur po du voštus vienam cilindrui, ta prasme, daug visokų dalykų įtakoja garsą. Aišku, ir pats išmetimas, bet šiaip tas pats charakteris iš variklio pusės, tai irgi labai nuo daug ko priklauso. Vieni V8 realiai skamba labai nuobodžiai, nu tiesiog, aišku, geriau nei 4 cilindrų, bet tikrai nepasakysi, kad kažkoks žvėris ten. O pasiėmė kokį va seną, nu nebūtinai seną, bet tiesiog kitą kažkokį, tai taip ten atrodo kaip gyvulys kažkoks. Tai. Nors ten litražas nesiskiria, ar ten nedaug skiriasi, arba kaip tik atvirkščiai ten skiriasi.